Gerai. Oi, Skype. Skylę. Skylę, skylę. Ksylę. Zlamba. Žodžiu, sveiki žiūrovai, nes aš jau filmuoju. Ir... Na, žodžiu, tai tipo jau pradėjom, tai kertam tipo medijų. Parašė, pradedam, mūsų tebu nepradedam, jei kas tai pradėjo. Tai va, lošim Devil's Mapą su žmonėm. Tai jo pavadinimas yra kaip Devil's. Je, jeigu neklystu, yra trys, dabar yra, ne, yra keturios komandos. Galim yra pasakyti. vienas žais, yra dar trys po du. Nežinau, kodėl jis norėjo solo, bet vienu žodžiu. Ir turėtumėt žinot, kad yra keturi, yra smėlio siena tokia pastatyta. Ir kai, vienu žodžiu, ir kai mes turim 20 minučių atlikti, pavyzdžiui, susikraftinti ten daiktus, prisikasti, vienu žodžiu, visko. Ir paskui nukrista smėlio sieną ir tada galėsim eit mušti su tom komandom. Jo, aš nieko neklausiau, ką tu žodžiu kalbėjai. Man buvo įdomesnių reikalų. Nu, žodžiu, padariau workbenchą, tai tu galėsi antro nedaryt. Gerai. Ir maždaug... Dabar greičio mes daromės turbūt pikeksus. Ta ne pikeksus medžių prisikirsti. Jo, aš jau pasidariau kirviuką. Tai jeigu tu pasidarei kirviuką, aš eisiu kasinėtis. Ir aš maždaug padariau, nu, šitas, skaitau tą čatą ir sakau, kas parašyta. Ir pasakyti, čia dar lošia Mindela, lošia Mure Elygis kažkoks, ir dar lošia Modė kažkoks ten pas Mindela komandai. Na, čia kad žinotumėt, kas lošia. Dar The Mr. Rapolas, jisai nekomuoja, nežinau, kiti gal komuoja. Nu, dar ten kiti ir miuks, ten jis didys, ar ten kažkaip taip lošia, ir taip toliau, žodžiu, medžio užteks jau, ir reikės padėti kasnėti dabar. Aš jau čia kasu į žemę, taupant laiką, einu pradėti padarysiu stone pickaxe. Nu jo, aš dar kaspavo man reikia. Galim šiaip pasodinti kokio beansus, kur nors, va ši čia. Gerai. Pažiūrėk, gender čia, turėtų tam būti įtamų palių viską. Ai, ne, ne. Nė, tik čia kiekvieno mūsų... Atskirai. Jo. Ja. O, radau kaulą. Pirmąjį kaulą. O, radau įrono. Lucky. Iš tikrųjų, mums jo reikės daug, o dar jei rastum deimant, tai dar šiek reikės. Oi, jėtus. Man čia susivėlė. Aš čia biškai kreivai kasu, bet tik kol kas. Gerai, reikia negaišti su šitais mediniais pikeksais. Reikia greit pasidaryti dar vieną workbenchą nešiojamą ir pasidaryti akmeninį pikeksą. Mes turbūt naudosim... Reikia daryti greitai. Jo, mes turbūt visus ironą, viską naudosim ant armoro, ne? Nu, nebūtinai ant armoro, naudosim... Ką žinau, kam dar galima įduoti, armoro į ginklį? Na tai turbūt, sakau, armoro į ginklį. A, tu gal turi... netyčia pasitaikys ir deimantų. Tu sakai, turiu anglės, ne? Taip, turiu 12 anglės ir dar kasu anglį. Man biškį išmestum būtų labai super, jeigu padarytum. Tai jau, čia daug, gana daug, jau 7 yra nuo, dar ir... Apsisuk. Oi, sveikas, štai tau. Sveik. Opa, 12 užteks, laisvai. Aš dar čia 6 turiu ir čia dar kasiu. O dieve, čia kiek daug visko. O, šit, naktis ateina. Tai čia turbūt nenustatė žaidimą. Jo, nes mes visą labai ilgai. Opa, jau Rapolas. Jau Rapolas iškrito. O, Rapolas jau blow up. Rapolas, nes jisai labai pyksta. Rapolas, man Rapolas kažkaip patogiau skaitė. Nu, žinau, man yra. Gerai. Padarysiu furnas ir išsikepsim mes viską. Gerai. Rapolas greičiausiai iš visų iškrito. Sveikinam.
Taip, mes įsveikinam, kad greičiausiai iškrito. O. Aš tai viskas, ką randu, tai tas Stounas ir Gravelis. Ar kaip ten Gravelis? Man turbūt pasisekė. Kad aš šitai patradau. Aš čia visaip kreivai ir nekreivai, visaip čia kas nejus nieko nevandu. Tikiuosi, keivų čia yra, ar būna čia keivų? Nežinau. O, dar tą radau. Kažin ar yra čia keivų. Gerai. O, yra viščiukų, kiaulių, jau pašiko kiaušinį vienas. O, yra sugar cane. O, tai gerai, nukirsk ir padaryk, kad daugiau. O dieve. Kas? Mane atakuoja. Eik, tu šiek 3 gyvybės liko. Rapalas, aš laimėjau, taisyklėse parašyta, kad laimi tas, kas pirmas mirs. Gerai, aš užsikasiau. Nes man liko 3 HP. Kaip širdelės vadama. Nu vadin. Aš nenoriu numirti. Čia turbūt serveris on hard padarytas, nes pastebėjau, skeletonai labai didelį damage daro. Jo. Aš dar to, ko nesutikau, bet manau, 14 minučių reisim vieni kitus daužyti, tai jau kol kas prastai sekasi. Maratop nari runa. Ir kaulo dar čia yra. Gerai, reikia dar visus įrankus pasidaryti iš stalno. Iš akmens, jei lietuviškiau. Ir kardą. Viso. Gerai, apsikasiu šitą dirbtą, nes gal aplink jį bus kokių materijos. Nors labai abejoju, bet vis tik. Okay. Na gerai, čia nieko neradu, reikia dar šiek mums pasikasti. Varau gal tiesiai, kuria, nors ne, man atrodo vis dėl to, kad čia nors ir nesugenevų tas mepas, bet vis tiek. Visi ginemegosim vienu momentu. Manau. Vis tik apačioj turėčiau kažką geresnio rast negu čia. Eik tu, nu, ne. Kas? Au. Oh my gosh, likau vienas. Nepasisekė. Jeigu neklystu. Eik tu, iškritau. Fuck. Žodžiu, einu pažiūrėt, kur tavo visi daiktai yra sudėti. Mano yra ten panašiai išeini iš tos angos, ten kur kasinėjimės ir ten biški paėjęs toliau turėtų būti. Už šiet, mano kasyklos skeletonas, taip buvau užsistatęs medieną, taip nugriauno medieną ir išlindu tas skeletonas. Ha. Čia jau visi nusikas. Gerai, kurgi... Ava, visi tavo daiktai. Išsikept Ironą, žiūrėk, aš prieš tavęs esu. A, plauk. Sutrypė voras šitus. Gerai, tu čia paskaidyk. Aš tavęs spektatinsiu dabar. Aš nusirinksiu derlių. Jau pastebėjau, dauguma irgi yra nusirinkę. Praskridau atsargiai creeperis už tavęs. Jo, dėkui. Per tvorą net perskrido. Jam panašiai lyg ir 4 smūgius jam turi įkirti ir jis turėtų paklėsti. Ir myrė. Gerai, dabar maždaug pasigamink pirmą ironinį kardą ir paskui armorus. Arba armorus gali kaip norišti. Rinkis. Man atrodo, man... Nu, kažkas gausis. Sargi zombis uždavęs. Žinau, opa. Jau netgi deimantų rado. Ai, ne, čia Rapolas. Rapolas jau numirė. Tai jisai tipo kažką mėto. Čia strado. Tada čia stubūt, reikės šiaip apsieksplorint. Čia vidu.
viduryje yra viena, eiktų, kai atidarys sieną, skubėk į patį vidurį, ten yra vienas, du, trys, vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni deimantai. Pačiam vidury. Ir dar yra čia, pastebėjau, va čia matau, yra čestų, aplink jos yra daug skeletonų. Čestuose yra paušinai. Taip, yra paušinai. Yra stremf, swiftness yra. Reik pavalgyti dunikės. Ir apsižvalgyti. Reikia apsižvalgyti šitas teritorijas. Panašiu, kai tu čia apsižvalgęs jau, ne? Jo, aš čia apsižvalgiau iš tikrųjų jau. Aš žiūriu, ką kiti veikia ir ką žaidžia. Nu, kaip žaidžia. O tipo, jie geriau siplėtė nei aš, pavyzdžiui, ne? Nu, nelabai. Kiek liko laiko. Man vis dar, pavyzdžiui, rodo... Net laikmatis net neįjungtas. Pastebėjau, visi rodo 20 minučių. Ai, nu, tai jie ten gal patys skaičiuoja. Turbūt. Arba, žinai, nemokėjo kaip nors ten pajungti. Nerado sveikis. Čia manęs įkiusi nekuolo iš pasalus. O, matau Rapolas. Rapolas iškritęs. Rapolas žaidžia. Negali būt. Nu, Rapolas žaidžia. Kaip jis gali žaisti? Taigi mirė. Nu, mirė, bet jis su geimaudu vėl atvarė. O taip galima? Nu, žodžiu, pažiūrėsim. Teisiu. Nori pasukčiauti. Nes Rapolas sukčiauja vėl iš naujo žaidžia. Nu, tai ir tu ateik iš naujo. Nors ne, tada mane irgi gali diskvalifikuoti. Anas gali būti ir tai. Aš pašniukštinėsiu, pažiūrėsiu, gal kaip reikia jungti vienu žodžiu čia viską. Nes žiūriu aš į visokius tuos. Ai, mechanizmus. Stovnus ir čia beveik pusę dalyko įkertų, pusę neįkertų. Gerai, krentam į apačią. Gerai, anglis radau. O, geležės dar. Ai, va. Supranti, ten turėjom įlipti tas skylės ir kai pradėjo, mumis turėjo išstumti. Žinau, bet jie ten kažką nerado, svirtys ar kažko ir... Aš dabar paieškosiu ir surasiu. Paieškok, jei nori. Kur čia pasukim? Nu, pasukim ten pusę, nes čia belie kiek visur išvedžiota, jo dieve. Gerai, man su Ironu jau nekas, nes tu iš tas kaip tik man gerai su Ironu, nes normaliai radau. Ir kiekas tas... Aš daug vienoj skiliai įkritęs creeperis ant toje. O, dar Ironu. Gerai, gerai, ieškok. Kaip čia reikia pažiūrėti, kaip čia tave įjungi. Tave tu vėdžiuosi čia, dasijungi ant šito. Vėdėsi čia. Gerai, Ironas užstatytas kept, reikia pasidaryti dar vieną apie keksą. What the fuck? Kas ten? Ai, ne, nieko. Dabar aš keliauju redstone wires ir ieškau. Kur nors vis vien turi būti išskirtinė vieta. Ieško? Va, va čia turbūt. Taip, radau. Ne, čia palauk, čia yra spawnas. O, dar Ironą. O, dėti, ieško. Gerai. Reikia toliau. Ai, čia kaip susvėlino. Žinai ten, kur... ta prasme, yra taisyklės ir dar vienoje sienoje yra parašyta fuck this shit for admin game starter is behind this wall. Yra mygtukas, tipo... Pressing this button will start the game. You have about 15 seconds to reach your assigned cell. Ta prasme, visi turi sulysti ten tuos ir, nu, iki 15 sekundžių. Bet nieks nepamatė. Tada paspaudi tą mygtuką ir
Ir, karočio, prasideda laikas. Nu žodžiu, administratoriai nepamatė teisingiau kūrėjai šito žaidimo. Na, jau niekam šiaip net neįdomu, kad tai yra dai, nes jau žaidimas prasidės, tai... Tai ne, ne, aš tik perspėjau, kad aš radau. Nespausti. Pamelavau. Paspaudėjai? Ne. PPSM, ai, nu jam lagin. Nespaudžiau. Išdūriau. O, dar Airono. Jau kiek Airono maždaug turi? 13 dar ore radau, bet nežinau, šičia gal toksai, o čia dar daug jo yra. Man atrodo turėsiu apie 20. Gerai, čia vat radau, kur tu esi. Pažiūrim į čia. Reikės lanko. Čia česte yra 16 stringų. Stringų daug yra. Ai, kuriam čest? Ai, tam? Nu, ten kur čestas yra viršui. 16 yra, net nereikės tau. O aš iš vis ten nemačiau, kas ten tam česte gero. Tam česte yra piston daug įvairių ten vienu žodžiu. A ką man jų reikia? Manau, gal kokius pastus padaryti. Bet tai 16 redstone'o tėra. Aišku. Gerai. Nedarysiu aš gal jokius pastų, aš gal taip. Tiesiog rinkis resursus ir kad, vienu žodžiu, pabandyk į patį dugną nueiti, gal neti čia atrasi šinai deimantų. Nu. Pažiūrėsiu, gal kas nors bus atradę deimantų. Čia jau kažkas yra pradėjęs žaisti. Liko 3 minutės. O, lygiai, bet tai kaip jis nuims tą sieną? Ką aš žinau? Ai, aš žinau, kaip reikia nuims sieną. Aš pastebėjau vieną vietą. Gerai, kad Airono pilną šarvų setą turiu, tai turiu, bet tai... Kas toliau? Patys greusintis? Ai. O, kažkokį kambarį radau, su čestu. Po žemė čestą su kambarį su čestu. Nu, rodik. Kur čia? Ai, gali būt, kai sakė, kas čia. TNT ir... Eina, saptek, toks lūkėsi. Čia kažkas jau buvo, ar ne, ar tu čia kas eisi? Aš ką tik, va dabar va. Ai, tu čia kas eisi. Nu, tau čia pasisekė. Turiu splash potion of instant damage. Aš pasiimsiu būtų. Ne, aš čia viską. Deimantų maždaug kaip neradai, ne? Nu, kaip ir ne. Žiūrėk, geriau pasiruošk ir pasidaryk pikeksą ironinį. Eisi kas deimantinius. Tau tikrai prireiks. Palauk, aš nereikalingus daiktus susidėsiu. Greičiau geriau už tikrųjų, nes 2 minutės valyko. Ai, nuspėsiu. Gerai, žinai, ką man apsimokėtų pasidaryti? Nu? Redstone torčių, kadangi turiu TNT. Jo, iš tikrųjų. Ir kai prasidės žaidimas, kažką galės ištaškyti, žinai. Arba va, gali trapams daryti. Vėl.
Gerai, grįžtu prie savo Irono kepybos. Man gal neblogai čia, aš radau kažką. Tikiuosi visiems taip yra. Aš nueisiu pas kokį modą. Pažiūrėsiu, ką jis daro. Labukas. Jie turi enchantment table. Kur? Ir turi jūsų enchantment. Viskas pradedama, girdi bėg. Žinau, žinau. Tik išlindau, voras kapoja su viščiuku. Ui, nu viščiukas nekapoja. Į kurią čia dar man pusę kirstis? Tau pažiūrėsiu, palauk sekundę. Aš jau matau. Va čia, ten kur kampas. Turi pikeksą. Turiu ir pikeksą ir ševelį. Žiūrėk, aš tau greitai padėsiu. Nereikia, ne, jokių čytų. Koks skirtumas. O čia kas gero? Nu, atleisk. Ir va ten eik į po kairę, va čia eik. Nu va, vienu žodžiu. Nu. Ne, ten yra potion, geriau eik pasiimk deimantų. O čia deimantai, ne? Nu, greičiau, nespėsi pasiimt. Jau vienas iškasi viską. Kas tame česte? Česte buvas, pikeksas, deimantinis ir bottle of enchanting. Viską pasiėmė. Greičiau nors kelis pasiimk. Ne, aš geriau paušinu. Mindėla vapšė be armorų yra. Tik su tik ant viršaus turi. Palauk, aš ir regeneration, va šitą reikia pasiimt. Nu, pažiūrėsim, kaip man seksis. Pabandyk greitai išsikastus du deimantus. Arba pradėt kalti juos. Gal man mindėlą? Jo, galiu pradėt kalti. Gausi kelis deimantus. Nėra. Atsargiai. Kas atsargiai? Atsargiai šoną. Ai, modi. Nu, kur modė? Modė va čia, kur aš stovi. Ten? Va čia, va. Tik čia. Oh my gosh, kai kirto. Tai ne čia. Oh, nice, pasiimk deimantus. Enchanted swordas. O, netyčia paėmiau kardą. Aš pats turiu vieną enchanted swordą. Žiūrėk, pikeksas, ei. Čia neblogai, neblogai. Turiu du deimantus. Gerai, reikės žiūrėt, kaip čia man. Mode fell out of the world. Tu gali bėgti. Kažkas yra... Ne mūsų bazai. Palauk, jo, pas mumis yra kažkas. Mindėlą, girdi. Gerai, nuvarau, pažiūrėsiu, kas ten... Kaip ten sekas jiem. Nu, kur Mindėlą? O, matai ten? Pala, reik pavalgyt man. Už tavęs ir muksas. Už šit. Ar aš ir jam užmečiau? Teik čia. Tai ne čia. Tu čia su manim prasidėsi? Šit, instrigau. Nu, aš jau nepasivysiu, viskas. Ai, jis dabar eina pro čestų centrą, tai žiūrėjau, jis jau įkliuva, viso. Gal? Aiksiu nepataikiu. Mirs. Ką jis ten išmetė? Viso. Oh, nice. Jis čia nieko gero neturėjo, gali net nerinkti. Jo.
Kas čia toks? Čia, jis turi tos fire. Šitą reikia užmošt. Jo. Davai, davai, atein čia. Mirs. O šit, aš mirsiu. Davai, aš turiu varyt. Netgi. Gerai, kaip tik. Oi, šit, iškritau. Davai.